Labas, aš Irma ir šiandien tiek žinių apie teisingumą teisėjui, ES COVID pažymėjimus, pirmąjį brandos egzaminą ir karališkai kūdikį. Teisėjų taryba per neeilinį posėdį pritarė Gitano Nausėdos pasiūlymui atleisti iš pareigų neblaivų vairavusi Lietuvos aukščiausiojo teismo teisėją Arvydą Daugėlą. Visi 16 tarybos narių buvo vieningi. Jis savo poelgių pažemino teisėjo vardą, todėl pareigose likti nebegali. Klaidos, kurias galim atleisti kitiems žmonėms, manos, negali būti atleistos šiuo atveju teisėjui. Jo funkcija visuomenėje nesuderinama su tokiomis klaidomis. Prezidento patarėja teisės klausimais Jūratė Šovienė sakė, kad teisėjų reputacija negali būti matuojama promilėmis. Daugėlą neblaivus prie vairo policijai kliuvo Kauno rajone Birželio 1 dieną. Jam nustatytas vidutinis 1,82 promilės girtumas. Teisėjas pripažino, kad dėl asmeninės stresinės situacijos kelias dienas iki įvykio vartojo alkoholį. Verčiai žmonių kalba, jam buvo daugiadienės arba įspylė visą savaitgalį. Teisėjas sakė, kad antradienį alkoholio nevartojo ir jautėsi blaivus. Policija iškvietė žmogus pastebėjęs keistai manevruojantį automobilį. Tarybos pirmininkės Sigita Rudėnaitė teisėją apibūdino teigiamai. Mūsų teismui, aš manau, tai praradimas kaip profesionalo, kaip žmogaus, tai yra praradimas. Tai nėra pirmasis atvejis, kai teisėjai sulaikomi prie vairo neblaivus. Pasak Rudėnaitės, teisėjo profesija yra nedėkinga, nes jam ne tik reikia būti itin doru, sąžiningu ir pavyzdingu, bet ir teismo salėje slėpti savo emocijas. Tarybos pirmininkė sakė, kad yra numatytas psichologinio klimato visose teismuose tyrimas, kuris galėtų padėti išvengti tokių situacijų ateityje ir, žinoma, paskatinti teisėjus kreiptis pagalbos. Teisėjas šiuo metu yra nušalintas, dėl jo atleidimo iš pareigų spręs Seimas. ES skaitmeninis COVID pažymėjimas jau Lietuvoje. Jį galima atsisiųsti e-sveikatos tinklapyje. Anot sveikatos apsaugos viceministrės, Lietuvoje tokių pažymėjimų jau sugeneruota apie 300 tūkstančių. Daugiau pažymėjimų atsiras artimiausiomis dienomis. Jį taip pat galės išduoti ir šeimos gydytojas. Šis skaitmeninis pažymėjimas bus išduodamas persirgusiems, pasiskiepijusiems arba išsityrusiems dėl koronaviruso. Pažymėjimų siekima supaprastinti patikrinimo procedūras pasieniuose. Tačiau kiekviena šalis galės nustatyti savo reikalavimus atvykstantiems. Pagal šiuo metu Lietuvoje galiojančius reikalavimus papildomi apribojami netaikomi persirgusiems žmonėms, kai liga yra diagnozuota gydytojo ar testo pagalba. Tiesa, sąjungos skaitmeniniame pažymėjime COVID persirgimo faktas užfiksuojamas tik po teigiamo PGR tyrimo rezultato. Čia yra tas, kur su pagaliuku. Atvykstantys ir grįžtantys laisviau keliauti galės. Praėjus savaitį po vakcinacijos antrai Pfizer dozė, 2 savaitėms po paskutinės Modernos dozės ir 2 savaitėms po vienos vienintelės Johnson & Johnson vakcinos dozės. Po antrojo AstraZeneca skiepo reiks laukti šiek tiek ilgiau – 15 parų. O kalbant apie AstraZeneca, šiandien vilniečiai turėjo progą pasiankstinti antrąjį skiepą. Nuo pat ankstyvo ryto prie Litexpo gyvoje eilėje laukė bent 500 žmonių, vienas iš netgi nuolpo. Tokio srauto neapskaičiavę Vilniaus savivaldybės darbuotojai situaciją bandė palengvinti eilėje dalindami vandenį. Dauguma BNS kalbintų žmonių teigė, kad skiepo pasiankstinti atvažiavo dėl į užsienį planuojamų kelionių. Žinoma, nes taip paprasčiau. Mat, jeigu žmogus neišlaukia numatytų terminų, atvykstant į Lietuvą jam būtina turėti neigiamą testą, atliktą ne anksčiau kaip 72 valandas iki kelionės ir jam būtina izoliacija. Nuo vasaros pradžios ES skaitmeninis COVID pažymėjimas išduodamas maždaug 10 bendrijos šalių, o visos likusios prie sistemos prisijungti turėtų iki Liepos pradžios. Pažymėjimas nurodo tik būtinus pagrindinius asmens duomenis, o šalys, kuriuose lankomasi, tos informacijos saugoti negali. Nes jeigu vyriausybė ar kokį nors vietinį registrų centrą ištiks CTB, bus blogai. Labai blogai. Prasidėjo kasmetinis 12-okų ašarų liejimas, įvyko pirmasis brandos egzaminas. Lietuvių kalbos ir literatūros valstybinį egzaminą pasirinko laikyti bent 17 tūkstančių kandidatų, o mokyklinį beveik 9,5 tūkstančių. Kokios temos šiais metais laukia 12-okų? Pedagogai kaip visą laiką sakė, kad gana lengvos, o moksleiviai? Sakyčiau, pirmiausia pagalvau, kad buvo lengviau negu tikėjaus. Tikėjausi šiek tiek tokių sunkesnių temų, keblesnių. Kaip ir kasmet, mokiniai pasirinkę temą iš 2 samprotavimo ir 2 literatūrinių turėjo parašyti rašinį. Valstybinio lietuvių kalbos ir literatūros egzamino temos atrodė štai taip, o mokyklinio štai taip. Neatrodo, kad skaitančiam būtų kažkokių naujovių arba sunkumų, bet, žodžiu, tiek to, aš tiesiog nenoriu pati prisiminti savo egzaminų.
Nuo žinių patikrinimo neišsisuko ir tie, kurie dėl koronaviruso grėsmės izoliuojasi namuose. Lietuvių kalbos egzaminą laikė 4 saviizoliaciją trumpam palikę abiturientai. Jie turėjo pateikti neigiamą koronaviruso testą. Policijos atstovo Ramūno Matonio teigimu, nei egzamino išvakarėse, nei šiandien policija negavo pranešimų apie galimus sukčiavimo atvejus. Panašiai kalbėjo ir Nacionalinės švietimo agentūros direktoriaus pavaduotoja Asta Ranonytė, pranešusi, kad egzaminas praėjo sklandžiai ir jokių pažeidimų kol kas nenustatyta. Pernai laikyti valstybinį lietuvių kalbos ir literatūros egzaminą pasirinko labai panašus žmonių kiekis. Džiugina ir rezultatai, beveik 90% į egzaminą atvykusių kandidatų jį išlaikė. Tikimės, šiemet rezultatai tik gerės. Beje, kadangi su šiuo egzaminu prasidėjo ir sesija, tai socialiniuose tinkluose kurį laiką galimai matysite nusiskundimų sunkiom užduotim, bandymų nusipirkti temas arba paverkimų, kad mokytojo neišmokė. O aš noriu paklausti, ar atsiminat savo egzaminų temas ir rezultatus? Pasidalinkit komentaruose. Pasaulį išvydo dar vienas kūdikis. Jo, didelio čia daiktų, bet jų gimė beveik princesė. Princui Hariui ir Sasekso hercogienei Meghan Markle gimė dukrelė Lilibe Diana Mountbatten Windsor, arba tiesiog Lili. Turbūt supratote, kad antrasis vardas parinktas Hario mamos princesės Dianos garbei, o Lilibet, nes karalienė Elžbieta, tai buvo vadinama vaikystėje. Beje, skirtingai negu močiutė Diana, Lili negalės džiaugtis princesės titulu, nes jos tėvams nepatiko karališkasis gyvenimas ir jie jų atsisakė. Naujagimė ir tėvos suskubo pasveikinti karališkoji šeima, su kuria Haris ir Meghan pastaruoju metu jautė šiokią tokią įtampėlę. Pasveikino, žinoma, Instagrame. Džiaugiasi brolis Williamas su žmona, tėvas princas Charlesas ir šalies premjeras Borisas Johnsonas. Bet dar nepranešiau svarbiausios naujienos. Mergaitė gimė 3,5 kg. That's amazing! Šiuo metu ji ir mama jaučiasi gerai, o kadangi gimė Jungtinėse Amerikos valstijose, ji gali turėti 2 pilietybę. Vadinasi, galės legaliai dalyvauti JAV prezidento rinkimuose. Dar prieš jos gimimo princas Haris viename podcast'e sakė, kad savo vaikams nori geresnio gyvenimo nei turėjo pats. Jis teigia gyvenęs lyg filmo Trumano Show personažas, kurį visą laiką stebi. Paragavęs karališkojo gyvenimo, nebenori tokio nei savo, nei savo vaikams. Mama, princesė Diana, tikiu juo didžiuotusi. Sveikiname Sasekso hercogus. Bet o kodėl karališkasis gimdymas nebuvo transliuotas per televiziją? O bus transliuojamas bent jau pirmojo vystiklo keitimas? Aš tikrai norėčiau pamatyti, man tikrai labai įdomu. Ai, nu bet okei, gal pasaulio užteks bent jau krikštynų. Blitz naujienos. Rusija supykdė Ukrainos pristatytą futbolo čempionato uniformą, kurią Facebook'e pademonstravo Ukrainos futbolo federacijos prezidentas. Ant drabužių vaizduojami Ukrainos kontūrai su Rusijos aneksuoto Krymo bei separatistų kontroliuojamų Donecko ir Luhansko sritimis. Taip pat užrašytas šūkis Slava Ukrainė. Tai įsiutino Maskvą ir jį paragino sureaguoti UEFA. UEFA sureagavo ir marškinėliai buvo patvirtinti. Pietų Pakistane susidūrus 2 traukiniam žuvo mažiausiai 36 keleiviai, dar 10 žmonių sužeisti. Pranešama, kad Sindo provincijoje vienas traukinys nulėkė nuo bėgių ir atsidūrė priešingą kryptimi iš Ravalpindžo vykusio traukinio kelyje. Tiksliai įvyko priežastis dar nenustatyta. Lietuva papildomai nebepirks 616 tūkstančių Janssen vakcinos dozių. Sveikatos apsaugos ministras Arūnas Dulkys akcentavo, kad vakcinos Lietuva jau yra rezervavusi pakankamai, o Janssen nėra tinkama revakcinacijai galvojant apie ateitį. Bet jis pažymėjo, kad ši vakcina yra tinkama ir imunitetui susidaryti ir yra labai veiksminga. Vilniuje gausios ugniagesių pajėgos gesino užsiliepsnojusi putplastį ir šalia jo esančio angaro stogą. Žalgirio gatvėje kilusį gaisrą pavyko suvaldyti, paskelbta lokalizacija. Apie nukentėjusius žmonės duomenų nėra. Gyventojus įspėjama vengti būti gryname ore, kol galimos susidariusios taršos nenuplaus lietus. Nepamirškit parašyti apie savo egzaminus, jūs apie juos nepamiršite visą gyvenimą, bet jeigu vis dar skubėte įgauti summer body iki savo kelionės į Graikiją, pagalbos kreipkitės į jį. Rytoj vėl aš, susitiksim netrukus, o šiandien tiek žinių.